Artėjant SIL karaliaus Mindaugo taurės turnyro dėjimų konkursui, LKL legendos ir nuolatiniai oro karaliaus konkursų varžovai Darius Sirtautas ir Vaidas Jurgilas sutiko prisiminti savo kovas. Prieš 20-mečius Sirtautas buvo neprilygstamas šiuose konkursuose, o Jurgilas net kelis kartus paeiliui liko antroje vietoje. Legendiniai LKL oro karaliai sako, negalima lyginti jų laikmečio ir to, ką išdarinėja šio laikiniai krepšinio skrajūnai. Mašina buvo, sakykime, Lada tais laikais ir dabar ten koks Mercedesas, tai lygiai nesusiję dalykai ir greitis ir dabar, sakykime, greitis. Fizinės galimybės smarkinoje, bet nors mūsų fizinės galimybės taip save nenuvertinat, nebuvo labai dabar pasižiūri šuolį, vis tiek su galva siekdavai lanką beveik. Dar studijų metais, jeigu kas nors įdėdavo per rungtynės, tai tu esi jau savaitės didvyris, maždaug nuėdėdavo per visą Lietuvą, kad kažkas įdėjo iš viršaus. Užtekdavo to laikmečiu gerai kotiravus ir tas vadinamas aleiupas. Ar ne užmeti, ore pagaut kamulį ir paprastai įmesti krepšį. Tai jau buvo vieni iš gražiausių momentų. Prieš SIL karaliaus Mindaugo taurės oro karaliaus konkursą Darius Sirtautas ir Vaidas Jurgilas dar kartą pasižiūrėjo į savo kovą dėjimų konkurso finale prieš daugiau nei 20 metų. Alytuje vykusioje žvaigždžių dienoje Sirtautas tapo pirmuoju lietuviu LKL oro karaliumi. Na, tu vėl tau neleido, bet tu vis tiek atsivilkai tą. O tau sakė, kad negalima. Ai, ne? Nežinau, turbūt. Jo, man sakė, kad negalima. Jo, man sako, negalima, sako, vis tiek dėsiu. Tai kaip Vaidą sulaikysi? Ne, sulaikysi. Gerai, sakau, nes neuskaičiuok, sakau, gali neuskaityti, bet aš vis tiek dėsiu, žinai. Iš viršaus deda Darius Sirtautas finale, antrą kartą iš eilės. Prisiminimai geri, bet... Taip nefaina, ne? Bet taip galvoju, norėtųsi geriau dar dėti. Ne, galvojau, kad geriau nebuvo. Galvojau, kad geriau buvo. Va čia tasai Darius firminis dėjimas, va. Šitas labai geras. Čia iš tikrųjų tais laikais niekas nedėdavo tokio. Čia buvo toksai muzikinis grotuvas firminis su disku ir dviem kasetėm. Šustras pardavė iš karto. Jau. Kitas oro karalius paaiškės SIL karaliaus Mindaugo turnyro metu vasario 17-18 dienomis. SIL karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT.